Taigi, pavasarinis genėjimas. Jis atliekamas nuo žiemos pabaigos iki sprogstant pumpurams. Šiuo metu jau didelių šalčių paprastai nebūna, tai yra žiemos gale jau mažesnė ta tikimybė yra. Viskas juda link pavasario, šilumos, medis greitai atsibus ir žaizdos pradės gyti. Todėl genėjimas ir vadinasi pavasarinis. Šiuo metu medis dar miega. Beje, medis miega nuo to momento, kai numeta visus lapus, iki kol sprogsta pumpurai. Todėl, jei miego metu genėsite, efektas bus vienodas ar pavasarį, ar žiemą, ar rudenį iš karto po lapo numetimo. Genėti medį miego metu yra saugu. Svarbu atsižvelgti į oro sąlygas, apie tai ką tik kalbėjome. Na ir svarbu suprasti tokį genėjimo efektą. Pavasarinis genėjimas stimuliuoja augimo procesus, tai yra ūgliai aktyviai auga. Kodėl? Apie tai truputuką vėliau. O kam man reikia tų ūglių, tiksliau, kam medžiui jų reikia? Pavyzdžiui, turite seną obelį, kuriai norėtumėte atnaujinti šakas. Pavasaris yra pats geriausias laikas genėti. Po genėjimo šaus nauji ūgliai, iš kurių ir formuosite tas naujas šakas vietoje senų. Arba jūs norite performuoti medžio vainiką, suteikti kiek kitokią formą. Tai ūglių ir vėl reikia. Galbūt ne visų dalį teks pašalinti. Ir jau minėjau, kad jauni medeliai, kol jiems formuojamas vainikas, genimi pavasarį. Tai jiems yra pagrindinis genėjimas. Pramoniniai augintojai, tai yra pramoniniams augintojams, reikia naujų ūglių, nes ant jų kokybiškiausias derlius formuojasi. Ta prasme, ne ant ką tik išaugusių. Pavyzdžiui, turime 7 metų šaką ir 3 metų. Tai ant naujesnės, tos 3 metų šakos derlius bus geresnis, skanesnis, nei ant senesnės 7 metų šakos. O kokiasgi šakas mes genim pavasarį? Galime genėti visas šakas, bet yra įdomus niuansas. Jei pjauname 2 metų ir vyresnę medieną, tai provokuoja aktyvų ūglių augimą. Bet jei genėsite tik pernykštį prieaugį, medžio reakcija bus santūri. Tai ji yra genėjimo sistemos klik esmė. Genime tik pernykštį prieaugį. Tokiu būdu medį lengva nulaikyti esamų dydžių ir derlius geras būna. Beje, šaltiniuose rusų ir lenkų kalbomis sakoma naklik, tai yra ant kliko. Neradau detalios instrukcijos šios sistemos, bet kiek stebiu genėtojus, tai klikas tai ūglio dalis, kuri lieka. Ji gali būti ilga, gali būti trumpa, pavyzdžiui, 3-5 pumpurai. Olandai lenkams rodo ją ant obelų, tą sistemą. Bet stebiu genėtojus iš Rusijos, Ukrainos, veikia ir ant kitų vaismedžių. Tad galite paeksperimentuoti. Beje, labai svarbi pastaba. Kiek suprantu, vyšniams klik sistema ir bendrai ūglių trumpinimas netinka dėl jų derėjimo ypatybių. Ten ūgliai paprastai nėra trumpinami, o jie yra retinami. Tai yra pertekliniai ūgliai tiesiog išpjaunami. Teisybę pasakius, trumpinti tam tikrais atvejais galima, bet yra niuansai, dėl kurių to įprasta nedaryti. Vyšnė beje yra 2 rūšių, kurios skiriasi savo derėjimo schema. Iš tokių populiarių vaismedžių su vyšnė turiu mažiausiai patirties, tad kol kas daug pasakyti negaliu iš tikrųjų. Pasimokiau teorijos, taip, bet praktikos visai mažai turiu su ją. Pas mane auga vyšnė, jinai yra ta vadinama medžio tipo, medžio formos, sunku tai pasakyti, apibrėžti gražiai. Bet jeigu visgi norėtumėt išgirsti, kad ir teorija su niuansais vyšnių genėjimo, tai parašykit komentare po video, gal tada į kurso galą padarysiu video apie tas vyšnios genėjimo teoriją. Taigi, kai mes pritrumpiname ūglį ir paliekame 30 cm ir daugiau, tai arčiau pjūvio vietos šakojasi, o žemiau vaisiniai pumpurai susidaro. Jei paliekame 20 cm ir trumpiau, tada jau yra niuansų. Gali susidaryti vaisinė šakelė su generatyviniu pumpuru ant galo. O gali būti viršutinis vegetatyvinis, o kiti vaisiniai ir šakojimuose nebus tokiai trumpai šakeliai. Bus išleistas naujas ūglis iš viršaus ir toliau jis augs. Galima dar kartą tą ūglį prikirpti trumpai. Galbūt po šito prikirpimo susidarys vaisinė šakelė. Jau po antro prikirpimo, per pirmą nepavyko, per antrą.
su vaisiniu pumpuru ant galo. Tai būna, kad per pirmą kartą nesusitari su medžiu, per antrą jau nurimsta tas unglis. Pagal taisyklės ūglio trumpinimą reikia daryti ties vegetatyviniu pumpuru. Todėl ir reikia skirti, kaip minėjau, pirmoje pamokoje vegetatyvinį pumpurą nuo generatyvinio, tai yra nuo vaisinio. Tai aš, kai prikirpinėjau, kai trumpinu, tai aš, pavyzdžiui, šakos lyderio, tas šakos lyderis yra, viso medžio lyderis yra šakos, tai aš jo nepalieku trumpesnį negu 30 cm. Noriu, kad augtų toliau, kad šakotųsi, o šoninės šakeles aš jau palieku trumpesnės. Ir man, jeigu palieku visai trumpą, tai susidaro vaisinė šakelė toje vietoje. Ir jau kalbėjome, kad stipriai pagenėjus pavasarį gali tekti vasarą paretinti žalius ungurius. Tad reziumuojant, galima sakyti, kad tikslas galėtų būti sutvarkyti medį taip, kad pavasarį reikėtų genėti tik pernykštį prieaugį. O kas jei to nepasieksime? Nieko baisaus. Išmokus valdyti augimo ir derėjimo balansą, genėtojai rodo, kad įmanoma tai padaryti. Netgi padaro, kad iš esmės tik vasarą geni. Pavasarį jau nelžia tų medžių. Bet jau tam reikia įgūdžių, patirties, gal netgi gilesnių žinių, negu čia dėstau. Kaip sakoma, nieks negimė mokėdamas, išmoksim.